Labas vakaras. Eteryje laida Politiko išpažintis. Na ir Dzūkijos televizijos studijoje svečiuose Alytaus miesto savivaldybės tarybos narė gerbiama Gintarė Rimkutė Merčaitinė. Labas vakaras. Labas vakaras. Taigi, jūs taryboje esate Alytaus piliečių frakcijos seniūnė, aplinkos ir plėtros komiteto pirmininkė, daug iš tiesų svarbių pareigų. Tačiau pradėkime nuo pradžių. Esate politikos naujokė ir pirmasis natūralus klausimas. Kodėl vis tik įsijungėte į Alytaus piliečių judėjimą, dalyvavote rinkimuose? Na, kodėl visų pirma norėjote eiti link na, šitų savivaldos dalykų ir dalyvavote rinkimuose? Įdomus ir geras klausimas iš tikrųjų. Tai yra tame, kad tam aš ruošiausi. Ir ruošiausi ne vienerius metus, kadangi pati baigiau viešą administravimą, baigiau Europos Sąjungos politiką. Nes mano manimu yra tai, kad politikas jis turi suvokti, kur jis eina, ką jis ten nuėjęs darys ir kodėl. Ir pagrindinė problema, ką aš matau šiandieninėme, sakykime, šiandieninėje politikoje ir šiandieninėje politikoje Alytaus mieste, tai kad žmonės, kurie atėjo į tarybą, jie dauguma iš jų neturi net suvokimo, kas ten tai yra politika. Ir kokią kryptim reikėtų ją formuoti. Tai aš nekalbu apie naujokus, aš kalbu apie visą tarybą, kad problema yra labai labai stipri. Tai gerbiama Gintarė, tiesiog taip pat natūralus klausimas. Ėjote į rinkimus, tas rinkiminis, sakykime, agitacinis laikotarpis buvo, susitikinėjote su gyventojais, jūs vienaip viską matėte, per vieną prizmę, tapote tarybos nare. Kaip skiriasi, na, tas iš vienos barikadų pusės matymas įvairių miesto problemų ir kuomet, na, tu gali spręsti, tu gali padaryti, bet nėra viskas taip paprasta ir greita. Kiek jūs, na, sakykime, nežinau, ar teisingas tas būtų klausimas, kiek nusivylėte ar nenusivylėte, nes nėra taip paprasta kažką pakeisti greitai. Ne, nusivilti tikrai nenusiviliu dėl to, kad žinojau, kur einu ir žinojau, kad tai yra sudėtingas procesas. Ir, sakykime, šitoje situacijoje, jeigu šiandieninėje mes kalbam apie politinės jėgas, šiandieninės politinės jėgos suvoktų, kurioj pusėje barikadų jos yra, tai būtų ženkliai lengviau ir paprasčiau dirbti toj pačioj visoj taryboj. Aš kalbu apie tai, kad šiandieninėje politinėje sistemoje mes turim tą situaciją tokią, kad jeigu aš atstovauju vieną ar kitą politinę poziciją, tai mano idėjinė linija yra tokia. Tiesiog nevardinsiu dėl tam tikrų dalykų, tai yra, vat, sakykime, vieni palaiko vienokias idėjas, kiti palaiko kitokias idėjas. O šiandienai, kai aš suprantu, kad nėra pas mus tokių vat, žmonių ar asmenybių, kurie tvirtai žinotų, kad aš atstovauju būtent vieną ar kitą ideologiją. Ir šitoje situacijoje gaunasi tas toksai sudėtingumas. Ir netgi pati, sakykime, kodėl aš ėjau kartu su Alytaus piliečiais, tai aš ėjau kartu todėl, kad čia aš galėjau būti savimi. Man nereikėjo pasitikrinti, kad ir ta prasme, ar atitinka, ar netitinka. Žinau, kad jeigu mano idėja yra tokia, tai čia aš galėsiu būti savimi ir tą idėją nešti kartu. O kokia ideologija Alytaus piliečių, sakykime, jeigu ten socialdemokratai vienaip, liberalai vėlgi deklaruoja? Atvirai, sąžiningai, garbingai. Tai yra pagrindiniai dalykai, kuo remiantis mes ėjome čia. Ką mes palaikome ir ką šiandienai įgyvendiname. Tai yra mūsų pagrindinė politinė kryptis. Kokius tikslus jūs, kaip Gintarė Rimkutė Merčaitinė, kėlėte savo? Nes vis tiek, na, prisiekėte ant konstitucijos, tai yra labai, labai rimta priesaiga, labai rimtas 4 metų kadencijos darbas. Sau pačiai, pirmiausia, ne visai frakcijai, bet manau, kiekvienas mes turim pradėti nuo savęs. Tikrai taip, turim pradėti nuo savęs ir pagrindinis tikslas, kurį kėliau aš sau, tai yra tai, kad dirbti tą darbą, kuris tau yra patikėtas maksimaliai gerai. Su didžiausiu atsidavimu, su didžiausia energija ir tuomet, kai tu dirbi gerai, tai kaip ir visi kiti uždaviniai tarsi sprendžiasi savaime. Tikslas kitas, kurį aš turiu tokį vidui ir ką šiandien iš tikrųjų norėčiau, kad per tuos 4 metus būtų įgyvendinta,
Tai tai, kad žmonės atviriau kalbėtų ir nebijotų kalbėti. Nes mes turime daug problemų ir daug įdų, tačiau mes negalime jų išspręsti ar žinoti, kuria kryptim eina, dėl to, kad žmonės užsidaro savyje ir sako, aš bijau prarasti savo darbo vietą, aš bijau prarasti tam tikrus pinigus, tam tikras valandas ar tam tikras privilegijas, kurias aš turiu, ar kurias turi mano vaikai. Tai yra toks užburtas ratas ir šitoj situacijoj mano tikslas nors šiek tiek iš jo išeiti, kad žmonės nebijotų kalbėti, nebijotų sakyti, kad čia yra problema, kad čia mes turim spręsti, čia mes turim į tai žiūrėti. Gerbiama Rimkutė, dirbate nuo balandžio 16-osios, tai berods čia geras pusmetis. Taip? Geras pusmetis. Aš pamenu, kuomet Alytaus piliečiai laimėjo 13 mandatų, tiesa, tai buvo tokių kalbų, sakykim, kad na, tai yra politikos naujokai, kol jie įsivažiuos, praeis 2 metai ir čia vėl 2 metai ir baigsis ta kadencija. Tai kabutėse, kaipgi sekėsi įsivažiuoti. Pusmetis praėjo, galima apie tai kalbėti. Ta prasme, per visas rytis, vadinkime, kabutėse perkrėsti vis tiek ir savivaldybės administraciją, susipažinti su visais tais reikalais, su reglamentu tarybos veiklos. Na, kaipgi sekasi? Sekasi gerai, nes matau, kad žmonės dirba, kad žmonės stengiasi, kad patys Alytaus piliečiai labai daug energijos atiduoda tam, kad įsiaiškinti, įsianalizuoti, įsivertinti. Ir šiandien dienai mes jau žengiame tam tikrus žingsnius viena ar kita kryptimi, darydami vienas ar kitas pertvarkas. Tai jau matyti ir... Ką jūs turite omenyje? Oi, turiu omenyje daug dalykų. Apie tam tikrus dalykus jau, kaip sakant, kalbama yra garsiai, kas yra daroma. Tai yra ir tarybos reglamento keitimas. Kalbama apie tai, kad vyksta stipriai darbas su pačia administracija, kad taryba šiandien dienai reikalauja kitokio požiūrio, kitokio prieimo ir kitokio pateikimo. Aš kaip pavyzdį pateiksiu labai paprastai. Mes turim sprendimą, kuris patenka į tarybos narių rankas ir kur tarybos nariai svarsto skirti pinigų, neskirti, palaiminti vieną dalyką ar nepalaiminti. Ir situacija yra tokia, kad kai paimi tą paprastą raštą, perskaitai vieną kartą, antrą kartą perskaitai, trečią kartą perskaitai, duodi paskaityti dar vienam, antram, trečiam savo patarėjui ir situacija tokia, kad nelabai supranti, apie ką eina kalba. O iš tikrųjų visi dokumentai turi būti ruošiami taip ir visą laiką aš sakau tai, kad turi būti paruošta taip, kad ir vaikui būtų aišku. Tai yra tai, kad bet kuris miestietis, miesto gyventojas galėtų paimti į rankas, perskaityti ir suprasti, o čia šitas sprendimas konkrečiai palies mane taip ir taip. Šiandien dienai tokio suvokimo nėra. Tai norisi, kad administracijos darbe atsirastų ta kokybė, kad būtų kokybiškai pateikti ir kad kokybiškai būtų galima priimti sprendimus. Nes šiandien dienai, kad įsianalizuoti ir įvertinti, kurie krypti mes turime eiti ir kur yra teisingas kelias, kur ne, mums reikia be galo daug laiko, bet ne dėl to, kad mes esam naujokai, o todėl, kad administracijos darbuotojai neparuošia taip, kaip tiesiog reikėtų tai padaryti. Tai jūsų vertinimu, administracija, kuri vykdo tarybos sprendimus, na, turėtų truputėlį pasitemti. Ar dėl to ir nubirėjo keletą žmonių, sakykime, atleistas pono Šimčikas, dabar kalbama, kad iš biuros investicijų skyriaus viena darbuotoja išeina iš darbo? Tikrai nesu kompetentinga komentuoti tai, dėl ko vienas ar kitas specialistas palieka tą darbo vietą. Tačiau mano matymas yra toksai, kad blogų žmonių nebūna. Būna iš tiesų negeri, neteisingi jų poelgiai ir šiandien dienai aš norėčiau, kad tie žmonės, kurie dirba, kad jie dirbtų ir toliau, tik tai jie dirbtų su kita kryptim, su kita energija, su kitais tikslais, tai yra vardan miesto, vardan mūsų visų gerovės, o ne dėl vardan vienos kažkokios tai krypties. Ačiū Jums. Taip, taigi klausimas, esate aplinkos ir plėtros komiteto pirmininkė. Iš tiesų, komitetas tikrai labai svarbus ir visada jame yra įvairių diskusijų, todėl kad na, tai visus tos ūkinius dalykus apriepia mieste. Taigi, kokios yra dabar aktualiausios temos? Greičiausiai aerodromo klausimai.
Tikrai taip, aerodromo klausimas yra aktualus, tačiau ne vien jis. Šiandien dienai aplinkos ir plėtros komitetas turi berods 19 pateiktų protokolinių sprendimų, kurie yra nukreipti vykdyti viena ir jau įvykdyti. Likę, jei neklystų, du klausimai, kurie dar turi, kurie yra tiesiog eigoje. Ir vakar kaip tik aplinkos ir plėtros vykusiame komitete buvo suformuotos dar trys papildomos užduotys. Ir apie vieną iš jų aš tikrai norėčiau pakalbėti čia, nes tai liečia būtent tiek Alytaus miesto verslą, tiek Alytaus miesto gyventojų gerovę. Šiandien dienai aplinkos ir plėtros komitetas, mes kaip tarybos nariai gaunam labai daug kreipimųsi, kad verslas turi problemų vieno ir kitoje situacijoje su infrastruktūra, tai ar keliu, ar aikštelė, ar apšvietimu. Lyginai taip pat turi problemas ir gyventojai. Tačiau yra pradėti tam tikri darbai, kurie turi turėti savo testinumą, yra sudėliota tam tikrai eilė, kurios mes privalome laikytis ir negalima sakyti tai, kad kas buvo padaryta anksčiau, šiandien dienai yra blogai. Mes to dalyko ir laikomės, tačiau šiandien dienai matome tai, kad reikalinga tam tikras papildymas tų pačių sprendimų mūsų. Ir vakar buvo suformuota užduotis verslo koordinaciniai tarybai, kad į greitų metų jį pasieks ją, tai kad verslo koordinacinė taryba įvertintų viso verslo poreikį, kas liečia pačią infrastruktūros sutvarkymą. Tai yra, kam reikalinga aikštelės, kam reikalingi apšvietimai, kam reikalingas geresnis privažiavimas ar gatvė sutvarkyta dėl vieno ar kito dalyko ir kad jie pateiktų savo viziją, kiek mes turim apskritai kur problemų, kur į ką mums reikėtų atkreipti dėmesį ir sudėliotų prioriteto tvarka, kas jų manimų ir kokiais kriterijais remiantis atsidūrė pirmoje vietoje, kas atsidūrė trečioje vietoje. Tai tų kriterijų gali būti daug ir įvairiausių ir gyventojų pajamų mokesčio mokėjimo dalis ir darbuotojų skaičius. Ta prasme, čia net nesvarbu, kiek ir kokių kriterijų bus, svarbiausia tai, kad ta pati verslo koordinacinė taryba įsijungtų į tą patį darbą ir gelbėtų tarybai priimti vienus ar kitus sprendimus. Tai mes ateidami kalbėjom, kad mūsų tikslas įtraukti kuo daugiau visuomenės į tą mūsų darbą. Tai šiandien dienai tikrai vat, tas dalykas yra matomas ir tas dalykas yra daromas ne tik tai šiame komitete, bet ir visuose kituose, kur vieni ar kiti sprendimai yra tiesiog kalbam apie tai, kad jūs pateikit savo matymą, jūs pateikit savo vizijas, mes toliau kartu su jumis ieškosim tinkamiausių būdų. Taip, ir gerbiama Gintarė, apie tą aerodromą vis tiek noriu dar klausti, nes iš tiesų nuskambėjo garsiai. Ir taip pat ir Dzūkijos televizija kreipėsi aeroklubo lakūnai ir jie tikrai labai rimtais veidais mums pasako, kad tai yra labai didelė problema, mes transliavome tuos reportažus, bet gavosi iš to šnipštas, kad žodžiu, tiesa visai kitokia. Tai gerbiama Gintarė, kokia ta tiesa? Aš realiai galiu papasakoti savo asmeninę patirtį, kas liečia, sakykime, šį klausimą mes prisėmėm komitetą ir pasakėm, kad taip, tai yra mūsų prioritetinis rytis, pati aerodromas, jo infrastruktūra, sutvarkymas, mes norim ir matom miestą tame kaip galimybę, bet, kad tai pagerintų ne tik tai, ta prasme, verslui, bet ir patiem miesto gyventojam. Ir atsitiko taip, kad dirbom ir kvietėm ir jungtinį komitetą ir visa taryba palaimino tą projektą, kad taip mes einam ruoštis investiciniam projektui ir jau toliau dėsim visas pastangas tai, kad tas projektas būtų įgyvendintas. Ir vieną dieną aš gaunu skambutį, kad kažkas vyksta. Ir kai suprantu, kad vyksta kažkas iš tų žmonių, su kuriais mes kartu pradėjome tik dirbti vardant to aerodromo plėtros ir išgirstu, kad tie žmonės kaltina savivaldybės darbuotojus, kaltina visą aplinką, kuri yra aplink juos, sunerimam.
realiai kartu su kolega Sigitum Leonavičium bandėm įsigilinti visus šitus dalykus, vykom ir pas administracijos direktorių susitikimą kartu su pačiu Kestučiu, vykom ir į patį komitetą, į posėdį ir gilinomės, kur yra problema. Tačiau problema yra tikrai ne ten, apie ką garsiai kalba Kestutis, dėl to, kad visas tas planas, kuris šiandien dieną yra, apie kurį garsiai kalbama, jis vyksta 5 metus. Dėliojama, piešiama, braukoma, dedama ir tai neatsirado paskutinėme etape, tai atsirado prieš 5 metus. Tai klausimas, kur buvo Kestutis. Na, kitas dalykas, kai aš supratau tame, kad jau tai yra užleista problema kažkuria prasme, kad jeigu čia tai yra tai blogai, tai kodėl 5 metus mes to nežiūrėjom. Kitas dalykas, ką man pavyko įsiaiškinti, kai jau pradėjau daugiau gilintis, kad birželio 23 dieną buvo apriboti tam tikri dalykai aerodrome, tai yra, vat, kas liečia patį kilimą ir tupimą lėktuvų. Ir tas aerodromo darbas buvo paralyžuotas, nes čia gali leistis ir kilti tik tai 3 lėktuvų tipai. Tai, kaip aš suprantu, tai yra dėl to, kad danga takai yra nesutvarkyti ir tai yra problema, apie kurią reikia garsiai kalbėti, kad mes turim tvarkyti ir žiūrėti ir dėliotis. Ir turim eiti tą kryptim, kad įgyvendinti šitą projektą, nes mes kalbam, tai mūsų prioritetinės sritis ir mes matome tame didelės galimybės. Ačiū Jums. Kaip aplinkos ir plėtros komiteto pirmininkės klausiu, na, dažnai ir į Dzūkijos televiziją kreipiasi žmonės ir sako, na, štai šis kelias nesvaltuotas, šis kelias daubėtas ir taip toliau. Tai jūs kaip naujoji komiteto pirmininkė naujos kadencijos, na, ar organizuojate kažkokius išvažiuojamuosius posėdžius? Tikrai na, taip. Pačiupinėti tas problemas. Tikrai taip, išvažiuojamojai posėdžiai vyksta ir kaip aš jau prieš tai minėjau, kad dėl verslo buvo nukreipta viena užduotis protokolinė, dėl gyventojų yra suformuota kita užduotis, kad mums šiandien dienai reikia įsivertinti ir visas problemas mieste, nes galbūt ne visi turėjo galimybę pareikšti savo poziciją, savo nuomonę, galbūt ne visos gatvės buvo apžiūrėtos ir įvertintos, galbūt šiandien dienai atsirado vienokių ir kitokių bėdų, apie ką niekas dar po šiol dienai nežino, tai tikrai noriu paraginti gyventojus kreiptis, apie tai kalbėti, kad mes turim tokią ir tokią bėdą. Administracija šitoje situacijoje, manau, tikrai visą tą dalyką išsianalizuos, įvertins ir pateiks būtent savo matymą, kaip ir ką daryti, kad iš to situacijos išeitume. Ačiū Jums. Esate Alytaus piliečių frakcijos seniūnė. Iš tiesų, tai irgi atsakingos pareigos. Prieš berods du galbūt mėnesius buvo pasikirdusios kalbos, kad Alytaus piliečių frakcija tarsi skyla. Nes jūsų yra 13, 14 asmuo dar darbo partijos sąraše, rinkimus mandatą laimėjusi gerbiama Danutė Remikienė, tai 14 žmonių, 14 skirtingų nuomonių. Kaipgi vis tik ta frakcija stipri kaip puola? Labai gerai, kai žmonės kalba, tai supranti, kad tu esi priekyje, o jie yra eina iš paskos ir kalba tai, ką mato. Tas matymas ne visą laiką būna teisingas, bet labai gerai, kad kalba. Aš norėčiau paaiškinti ir atsakyti visiems miesto gyventojams, kad suprastume, kas tai yra tie Alytaus piliečiai ir dėl ko žmonės girdi tokias kalbas. Mes esam asmenybės. Šiandienai sakau, mes esam 14 asmenybių, kurie garsiai kalba, diskutuoja dėl kiekvieno dalyko ir niekur, nei vienas euras nepraeina pro rankas ir nei vienas klausimas, ta prasme, nepraslysta, neišanalizuotas, neįsigilintas ir neįsiaiškintas. Tai natūralu, kad kai kalbėsi, atsiranda kažkokiu tai nesusikalbėjimu, nei tiesiog dėl informacijos trūkumo, dėl
tam tikrų dalykų, kad dėl skirtingų matymų ar skirtingų kelių pasirinkimų. Tačiau mes kalbame, diskutuojame ir tiesiog surandame sprendimą, kuris yra tinkamiausias visiems mum 14. Ne vienam kažkuriam, ne kažkokiai daliai, bet visiems 14 asmenų. Ir natūraliai matyt, visiems yra labai keista, kai mes ir tarybos posėdžiuose turim teisę paklausti ar teisę išsakyti savo nuomonę. Taip, tai yra natūralu ir aš džiaugiuosi galėdama dirbti tokioje komandai, kur kiekvienas iš mūsų esame svarbus ir žinau tai, kad kiekvienas iš mūsų bus išgirstas, išklausytas. Ir į kiekvieną poziciją bus atsižvelgta ir jį bus pasverta ir įvertinta. Na, viešoje erdvėje pasigirdo tokių kalbų, sakykime, ir iš liberalų sąjūdžio frakcijos, tokių kaip, sakykime, priekaištų Lietuvos piliečiams, kad na, ne visa informacija juos pasiekia, kad nelabai vertina tos koalicijos partnerius. Ir mačiau, vakar mero darbotvarkėje buvo įtraukti susitikimai klausimai su liberalų sąjūdžio frakcija, su Tėvynės sąjungos frakcija. Na tai ar čia stiprinat koaliciją, ar kokie tų susitikimų tikslai? Susitikimų tikslai yra, vat būtent konkrečiai šitų susitikimų tikslai buvo tie, kad įsiaiškinti vat būtent bendradarbiavimo galimybės, tobulinimo gairės ir tose susitikimuose mes kalbėjom apie tai, ką reikėtų taisyti vienoje ir kitoje pozicijoje ir kas vienoje ir kitoje pozicijoje netenkina. Tai netenkina tiek iš mūsų pusės, tiek iš jų pusės. Aš asmeniškai galiu pasakyti tai, kad kai mes rengiame daugumos susirinkimus, kai būna įsiunčiama darbotvarkė ir būna visą laiką paklausama kolegos, ką mes norėtume, apie ką mes norėtume pakalbėti, kokį klausimą norėtume įtraukti, tai esu gavus lygiai vieną pasiūlymą. Tai yra už Alytų pateikė vieną siūlymą įtraukti klausimą į darbotvarkę. Toliau buvo lygiai nulis. Tai šitoje situacijoje, nu, tiesiog mes kalbamės apie tai, kas tinka, patinka, nepatinka ir ką reikėtų pakeisti tiek iš vienos, tiek iš kitos pusės. Taip kad, kaip ir šeimoje, niekada nebūna tai, kad kalta viena pusė. Jeigu kažkur kažkas nesusikalba, tai yra nesusikalbėjimas iš abiejų pusių. Taip kad tikiuosi laikui bėgant, tas dalykas apsiglūdins ir išmoksim visi kalbėtis ir susikalbėti. Kadangi šiuo metu taryboje nėra opozicijos, oficialiai pasiskelbusios opozicijos, tai gerbiamo Gintarė, jūsų vertinimu, tiesiog ar vieningai dirba taryba šiandien dienai? Opozicijos lik nėra, labai tų užpilkavimų, vadinkime, didelių nėra, na, retas ir taip, proreta. Ir taip ir ne. Žiūrint, kokie klausimai. Tam tikruose klausimuose, vat, aplinkos ir plėtros komitete, aš pastebiu, kad mes einam kaip vienas kumštis. Vat, būtent aerodromo klausimas, tai ten net nebuvo klausimo daryti ar nedaryti. Darom. Ir kokiais keliais tai darom. Ką statom prioritetų, kaip pastatom. O kas liečia tarybą, tarybos posėdžiai man kartais primena, negražu taip gal sakyti, bet cirka. Oi, nebuvo tikrai šios kadencijos tarybos posėdį, tarybos narė. Buvau, mačiau, ta prasme, iš toli tą situaciją, bet galiu pasakyti, dėl ko man tai nepatinka. Tai man nepatinka tai, kad iš tikrųjų mes dirbame komitetuose. Mes daug gilinamėse ir aiškinamės komitetuose. Ir kai komitetuose apie tai yra nulis informacijos ir nutylimą ir paskui tarsi klausimą ir pasiūlymą išmetame tarybos posėdėje, tai man yra tikrai, nu, ne tai, kad net neetiška, bet tikrai graudu, nes aš norėčiau pasakyti tokiem tarybos nariams, kad dirbti mes turime komitete, o ne ten. O apie ką žiniasklaida rašys, rodys? Čia su jumoru, aišku. Taip, tai yra jumoras, juokas pro ašaras, bet nežinau, ar to nori miesto gyventojai ir ar dėl to jie rinko tuos žmonės. Aš galvoju, kad jie rinko ir pasitikėjo tuo žmogum tam, kad jis eitų ir dirbtų, o ne imituotų ir rodytų, kad dirba. Gerbiama Rimkutė, nuo seno įprasta sakyti, kad na, tarybos narių kėdės yra labai minkštos.
Aš čia, aišku, metafora yra, ne tiesiogiai minkštos, gal ir minkštos, neteko sėdėti, bet, na, ta prasme, kad gana gera jose sėdėti. Tai vis tik minkštos tos tarybos narių kėdės ar ne minkštos? Labai skriaudžiat savo šeimą, išeidama į komitetų susirinkimus? Čia reikėtų paklausti šeimos apie tai, bet atsakymas turbūt būtų labai graudus. Nes aš šiandien dienai suprantu pati, kad mano problema yra tame, kad aš nemoku taip susidėlioti darbo, kad atsirastų laiko ir šeimai. Ir tikrai mano šeima šiandien dienai nuo to labai kenčia. Tikrai džiaugiuosi, kad jie yra supratingi ir supranta tai, kad tam tikrais atvejais viešasis interesas yra svarbiau negu šeimos interesas ir aš tikiuosi pasitaisyti ir išmokti susidėlioti tą darbą taip, kad liktų laiko viskam. Nes realiai taip dirbti negalima, tiek kiek mes dirbam ir taip kaip mes dirbam, bet aš tikiu, kad kai atsiras bendra komanda su administracija, tas tarybos nario darbas tikrai palengvės. Na ir tradicinis klausimas pabaigai, ko savo palinkėtumėt, na, dar likusiems 3,5 metų taryboje? Pirmoje eilėje palinkėčiau ramybės, o kitas tas toksai dalykas, kas yra labai svarbu, tai entuziazmas. Kad mes eitume taip, kaip atėjome, su tą ugnelę, su tuo noru ir kad jis niekur neprapultų. Kągi, labai dėkoju Jums už pokalbį. Žiūrovams priminsiu, kad mūsų studijoje viešėjo Alytaus miesto savivaldybės tarybos narė, gerbiama Gintarė Rimkutė Merčaitinė. Na, o tiems, kurie nesuspėjote pamatyti mūsų laidos įrašą, galėsite rasti naujienų portale dzūkijainfo.lt. Mes dėkojame mūsų šio vakaro pašnekovėms ir su žiūrovais atsisveikiname. Viso geriausio.